šių centrų kūrimas pradėtas dar prieš 6 metus. Ir nors jie startuoja ne pačiu palankiausiu metu, tikiu, kad pavyks atskleisti visas centrų galimybes ir tapti svarbiais mokyklų partneriais. Tokiais žodžiais ministrė kreipėsi į 10 regionų vadinamųjų STEM centrų. Tai gamtos mokslų, technologijų, inžinerijos, matematikos tyrimų ir kitų tiksliųjų mokslų atviros prieigos centrai. Kiekvienas jų pasirinko atskirą sritį pagal regiono poreikį. Pavyzdžiui, Alytus maisto technologijų, kulinarinio meno ir sveikatinimo, Šiauliai sveikatos technologijų ir gyvenimo kokybės, o Panevėžys dirbtinio intelekto. Ar džiaugiamės galėdami dalyvauti ir priimti šį iššūkį? Taip! 2, 1, pradedam! Iššūkis tęsėsi visą dieną. Mokiniai eksperimentavo, modeliavo, susipažino su mokslo naujovėmis. Panevėžiečiams reikėjo sukonstruoti robotą, užprogramuoti jo judėjimą taip, kad galėtum išvesti robotą iš labirinto ir įmušti įvartį. Kol vaikai pradeda konstruoti, specialistė demonstruoja, kaip turi būti paruoštas robotas. Man čia patinka, kad galima pakonstruoti, kitaip pažvelgti dėliojimą. Ir tiesiog gerai praleisti laiką. Tai man pasirodė įdomu, nes mano brolis lanko programavimą. Pasižiūrėjau, kaip jam sekas ir man pasirodė įdomu. Daugumoje centrų jau įrengtos laboratorijos. Panevėžyje kol kas negauta įrangos, todėl centras tikisi darbą pradėti gruodžio viduryje. Turėsime specializuotą dirbtinio intelekto laboratoriją ir tai bus specializuota įranga, modernus kompiuteriai, kurie padės vaikams perprasti algoritmus ir dirbtinio intelekto panaudojimo galimybės. Užsiėmimai centre vyks 3 valandas, juose dalyvauti galės ne tik miesto, bet ir Panevėžio regiono moksleiviai nuo 9 klasės. Pasak švietimo centro direktorės, centre bus auginami būsimieji mokslininkai, populiarinamas mokslas. Moksleiviai pažins daugelį dalykų, juos tyrinėdami praktiškai. Matuos vandenio taršą, kurs raketas. Apmastys, o koks kai dizainas yra tinkamiausias įvairiems produktams, kurie galbūt keliaus į kosmosą. Prie 10 regioninių centrų po metų atsiras ir metodiniai centrai Vilniuje, Klaipėdoje, Kaune. Jie teiks pagalbą regionų centrams. Reporterė Zina Paškevičienė, Panevėžys.